Penktoje vietoje apie Edgaro Želionio gynybinius sugebėjimus kažką ne taip suprato Gary Taltonas. Neptūno puolėjas tarė griežtą ne svečiui iš Panevėžio. Taltonas, arčiau krepšio, koks Želionio blokas. Įspūdingas blokas. Ketvirtoje vietoje metimų iš pokrepšio ir toliau nepripažįsta Martynas Echodas. Geriausias metimas – galingas dėjimas. Vat ir visa filosofija. Sužaidus du kėlinius Martynas Echodas. Vienas iki galo, dar vienas efektingas Lietuvos ryto pasirodymas. Trečioje vietoje Utenos legionierių šou. Šiaulių bokštas Laurynas Birutis dabar žinos, kaip jaučiasi varžovai po panašių jo paties dėjimų. Anthony Islando ir Larono Dendžio paskaitėlė. Opa! Ar tik nebus šis momentas gražiausia šiose rungtynėse? Klaidinamas judesys nuo krepšio, staigus spurtas, galingas šuolis, Laronas Dendis iš viršaus. Dar vienas žemė oras epizodas užfiksuotas Vilniuje. Čia australo Beno Medžino siuntinuką nekukliai išpakuoja amerikietis Robertas Karteris. Dar kartą šis epizodas. Australo ir amerikiečio suokalbis ir bum. O dabar prisėskit. Jau sėdit? Tai atsineškit vandens, nes dar ir žaktelsit. Arturas Ausėjis ir Viačeslavas Bobrovas netrukus pademonstruos, kaip iš tikrųjų atrodo ataka žemė. Oras. Šį išpolį bei deda kamuolį iš viršaus. O! Nerealu! Viena iš gražiausių atakų pastaruoju metu BCFL KL čempionate. Tiesiog pakabintas parašiutas per pusę aikštės. Visos lygos naujienos tik LKL Facebook'e.